Treneriu, sveikinimai su pergale. Visų pirma, jūsų komentaras apie rungtynes. Nu ką, komentaras, aš manau, susikaupę pradėjom ir tai svarbiausia. Svarbiausia, kad susikaupę išėjo visi į rungtynes ir, kaip aš sakiau, kad bet kur žaidžiant ir su silpnesnė komanda nereikia jai duoti pasijaust, kad gali pilnaverčiai važiuoti. Tai taip ir įvyko, mes pabėgom 20 taškų ir manau, tai paskui jau tik tai vadit. 30 viskas buvo, tai mes jau labai dažnai keitaliojamės viską. Nu, jaučiasi truputį, kad suprantat, vis dėlto žaidėjom su nacionalinė lyga, vis tiek kaip bebūtų. Kai mes žaidžiam su Žalgiriu, mums trūksta fiziškumo, dabar kai mes žaidžiam, matosi, kad pas mumi daugiau to fiziškumo yra. Vyčio ekipa, kaip ir Prienų klubas, mėgsta daug mesti iš toli, ar šiandien gynyboje buvo pagrindiniai akcentai būtent sustabdyti jų snaiperį? Jo, mes šiandien tą akcentavom, buvo gynyba 1-4 keistis ir manau, jie nerado savo žaidimo, visur, kaip sakant, juos atstūmėm, nustūmėm, realiai jiem tikrai buvo sunkus, kaip mums kartais būna sunku žaisti prie Žalgirį Lietuvos rytą, kai jau panašiai dengės, tai pats galvoju, jiem buvo šiandien su mumi taip sunku. Nes Lukošius debiutavo jūsų komandoje, kokios pirmos mintys, išvalgos apie jo pasirodymą? Nu, matot, yra, aš sakau, nu, matosi, kad žmogus stengiasi, bet jis tik tai vienoje treniruotėje realiai buvo ir vis tiek, nei dar realiai net nešnekėjom taip apie visokius mūsų niuansus ten, viską žaidimo, tai aš manau, gerai, pasistengė, porą kartų idėjų įmetė baudą, svarbu, kad noras būtų. Treneri, visų pirma, norėtume jūsų trumpo komentaro apie rungtynes. Nu, kaip sakant, žaidžiant prieš tokią, kaip aš ir vyrams prieš varžybą sakiau, vis tik mes žaidėm prieš mano akimis, prieš to 5 komandą šiuo metu Lietuvos lygos. Ir buvo labai gera proga sužaisti prieš buvusios Lietuvos rinktinės vyrus, kurie atstovavo Lietuvos rinktiniai. Tai čia yra labai gera proga jauniems, galbūt būsimiems, tikriems profesionalams, pajausti tą jausmą. Ir kai varžybos vyko, tai, sakykime, galbūt pačioje pradžioje sukaustė mus toks jaudulys, nes Prienai žaidė labai lengvai, o mes biškį susikaustė. Tas jautėsi iš tikrųjų, nes žinau, kaip vyrai gali viską tai padaryti ir ką buvom susitarę rūbiniai, žiūrėjom video, asmeniškai rodžiau žaidėjams, ką jie daro, kaip daro. Ir vis tiek mes kažkodėl tai neįvykdėm to plano. Tai čia aš manau ir galbūt keletą metimų iš pokrepšio, tokių keletą klaidų. Aišku, lygis skiriasi ir, kaip aš sakau, LKL'as skiriasi nuo NKL'o tom, kad ten labiau žaidžiama su proto. Jūsų komanda daug išmeta 30 metimų Nacionalinės krepšinio lygos naujo sezono starte. Ar šiandieną jų trūko, ar tie metimai nekrito, ar ir Prienų komandos gynyba buvo gera prieš jūsų komandos metikus? Matot, mes ką šiandien darėm, jie viską pasitikinėjo. Tą patį mes bandėm daryti, nes irgi žinojom jų derinius, žinojom, kad reikia pasitikti atbėgantį žmogų. Ir jie biški mūsų kaustė su tais visais išbėgimais mūsų. Tai čia buvo viena iš priežasčių, kodėl čia šiandien mažiau. Tu tritaškiu, nes mūsų komandai dabar sudėtis yra tokia, kad tikrai nuo sakykime, jeigu Aurelius po kelius aikštėje, tai nuo pirmo iki penkto visi gali mesti tritaškius. Ir aš jiems leidžiu mesti, nes mes turim du ryškus centrus, visi kiti žaidėjai daugmaž apylygaus ūgio. Tai mes, jeigu bendrai komandą paėmus, tai centimetrais biškį nusileidžiam, sakykime, tiek sunkiai krašto polėjai, tiek lengviai krašto polėjai, nes jie gali tiesiog keistis pozicijomis. Žaisti tiek atakuojančių, tiek sakykime, trečių, netgi ir ketvirtų galime taip atartot komandoje. Tai vat, situacija yra tokia, kad mes privalom išnaudoti savo ginklą, privalom išnaudoti savo greitį, bet greitį nepadarysi, kai tau pastovai įmeta taškus. Ne? Nors mes ir taip mokinamės, kad įmesti taškai galima irgi greitai įsimesti ir greitai iš gynybos nubėgti į polimą. Tai mūsų tokia bus, kaip sakykime, tokia taktika ir tas ginklas turėtų būti pagrindinis, o visa kita, tai aišku, turim priekinę liniją ir jeigu pataikys tritaškai, atsiveria 3 sekundžių zoną. Ar tikitės, kad galima geriau sukovoti jau antrose rungtynėse Prienuose?
Aišku, aš dabar vyrams rūbiniai pasakiau, kad pasižiūrėtų kiekvienas savo gynybą. Ten vis tiek atsimena visus, visų pirma, visumoje pasižiūrėtų tas rungtynės. Ir kaip čia pasakyti, čia, kad kiekvienas padarytų savo išvadas, nes ta, ką, sakykime, aš sakiau rūbiniai, šiandien rytinėje treniruotėje šnekėjome ir visų žaidėjų, sakykime, individualiasias stipriasias pusės išvardėjo, nes praktiškai su visais lietuviais man teko pačiam žaisti arba treniruoti. Dabar jie čia Prienuose, nes to šiandien prieš varžybas paskaičiuoju, tai realiai su visais esu žaidęs, kažką treniravęs, su kažko žaidęs kartu. Tai iš to viso dar susidėjo, kad vat, iš senesnių laikų, sakykime, susidėjo viskas, tai vat, plus peržiūros visos, tai sakykime, turėtumėm, aišku, padaryti išvadas, turėtumėm geriau sužaisti. Ačiū labai, treneri.